Šiemet kaip ypatingai ilgos atostogos, ar jau norėjosi į rinkinės tą šurmulį įsilieti? Jo, iš tikrųjų to trūko trūko tą biškutuką komandinio krepšinį ir vis tiek individualiai atrodo sportuoja ir visai kas kita. Tai jau dar pabaigoje pradėjome rinktis Vilniuje krepšininkai, visi kurie žaidžia profesionalą, kad šiek tiek pajudėti tas komandinis krepšinis, kad būtų. O šiaip tai manau, kad vis tiek praėjo produktyviai, nes spėjau ir 2 savaites pailsėti. Tada grįžau į Niujorką, 2 savaites padirbėjom su treneriais ir su ta vasara tikiuosi, kad turėjo išeiti naudą, o kai bus, pamatysime. Šiemet rinktinė ganėtinai jauna vyriausias žaidėjas, berods Jonas Mačiulis, 32 metų. Kaip galvojat, išeis į naudą tas jaunatiškas energija, maksimalizmas? Žinot, labai sunku pasakyti, pavyzdžiui, kaip rodė 2010 pasaulio čempionate, tas buvo labai gerai ta jaunystė, kitais metais gal reikia daugiau patirties. Tai čempionatai yra labai nenuspėjamas dalykas ir nežinau, svarbiausia, kad susilipdytume kaip komanda, o tas amžius nėra taip ypatingai svarbus, ypatingai kai dabar žaidėjai ypatingai rūpinasi savo sveikata, išsilaiko daug ilgiau ir gali žaisti daug ilgiau. Nu, gal Jonas sakė, čia treneriui klausimas, bet vis tiek, Domanto nebuvimas, patys jūs kažkaip ir taip konstruosite žaidimą visi. Ne, bet turbūt, apskritai, aš neprisimenu metų, kad visi būtų sveiki ir visi galėtų atvykti. Jo, Domas, aišku, būtų tikrai labai padėjęs ir kambarioką praradau, bet bet ką padarysiu, tai dabar čia, kad mes kalbėsim visi ir bedavosimės kaip blogai, nelabai kas pasikeis, reikia ką dabar visiems kartu kompensuoti tą netektį. Tai su ko gyvensi? Taip, bus matyti. Turit kambarioką naują jau? Kol kas vienas, o po to bus matyti. Su Domu esate bičiulį, ar teko su juo kalbėtis, kokia ten situacija pas jį buvo? Jo, aš manau, kad turbūt vienas pirmų ir tą sužinojau, tą visą situaciją. Na, Nėra ir, kiek žinau, kad negali klubas drausti, bet kokiu atveju klubas gali rekomenduoti tau važiuoti ar nevažiuoti ir ypatingai, kuomet esi pirmi metai komandai, turi tą atsižvelgti. Pavyzdžiui, aš labai džiaugiuosi, kad man Niujorkas nesudarė kliūčių, tačiau jeigu jie būtų rekomendavę nevažiuoti, tada irgi reikėtų turbūt atsižvelgti į klubo nuomonę. Ir čia aš manau, kad jis nelabai iš tikrųjų ką galėjo padaryti ir jis labai visą laiką nusiteikęs žaisti už tą rinktinę ir pats iš tikrųjų dėl to nesmagiai jaučiasi. Rinktinė nebelieka Roberto Javtoko, kurio balsas buvo labai svarbus rūbinėje, ar ne? Pats tampate vienas vyresnių žaidėjų. Ar reikės imtis kažkokios papildomos iniciatyvos toje vietoje? Ne, nežinau, aš manau, kad gal vis tiek tokio žmogaus, kaip Robis, jau nelabai artimiausių metų bus. Ir gaila, kad ir Pauliaus Jankūno nėra, kuris irgi turėjo vis tik svarų žodį. Ne, aš manau, kad tą tokią rolę už aikštelės lyderę turėtų paimti ir man tas kainėtis, tiek ilgi metai rinktinė, tas pats Jonas Mačiulis. Aš galbūt iš charakterio nesu toksai žmogus, kuris tą itin gerai galėtų daryti, aš geriau pasičiapsuosiu, pozityviai pabūsiu ir tiek. Linksmėnės pabaigai, medaus mėno dar kaip ir nesibaigė. Ne, kad žinokit, baigėsi, esu rinktinė, sportuosim. Minėjate, kad Mantas bus vienas iš tų, ar ne, komandos kapitonas dar nebuvo rinktas, ar ne? Ar Mantas yra tas, kuris... Aš manau, kad turėtų būti tokia pirma opcija, bent jau mano nuomonė, jisai turėtų būti. Ačiū. Ačiū. Ačiū labai, Marija.